Atsisveikinti besirengianti vasarą parengė linksmųjų kalnelių. Trečiadienio naktį atvės iki 5 laipsnių. Saugokite pomidorus. Šią naktį daugelyje rajonų trumpai palis. Vėjas vakarų, šiaurės vakarų 7-12 metrų per sekundę. Numatoma nuo 13 iki 18 laipsnių. Rytoj dieną visoje šalyje protarpiais palis, paskui vėl švies saulė. Vėjas šiaurės vakarų 7-12 metrų per sekundę. Bus 18-23 šilumos. Trečiadienio naktį staiga atvės, prognozuojama nuo 5 iki 10 laipsnių, tik pajūryje šilčiau. Paryčiais kils rūkas, įdienojus nuo 19 iki 24. Ketvirtadienį truktų žvadžių vėl iš pradžių, šildys saulė 23-28 šilumos. Penktadienį grįž lietaus debesys, protarpiais palis visą savaitgalį, bus vėsiau apie 22 laipsnius. Europoje antradienis bus daugiausia saulėtas, daug kur karštas, tik Baltijos sesėse palynos, Rygoje, Taline apie 20 laipsnių, Osle ir Stokholme tiek pat bus saulėta. Londone iki 25 be lietaus, Lenkijoje, Vokietijoje nuo 25 iki 30, Čekijoje 33, tiek pat Italijoje ir Balkanų šalyse, Prancūzijos pietuose. Vasara Europoje kvatoja. Ispanijoje iki 35, Portugalijoje 36 laipsniai karščio.